Nu ką, Social Blade'as rodo, kad jau perkopiau 800 uploadų. Nice, nice, neblogai. Laukiam 1000. Na ir yra rezultatai. Negatyvo. Covidas. Liuks. Esu jau laisvas, bet turėjau daug darbelio, bet viskas. Pasidariau dienos video, pilnai susimontavau. Dabar reikės išsiųsti į Vilnių, Lietuvos rekordų knygai. Tikiuosi viską patvirtins. Tai išsiųsiu prierašas vienas video ir 20 nuotraukų kaip medžiagą, kurią perduodu ir leidžiu naudoti pilnai. Tikiuosi viską patvirtins ir kai jau bus oficialus rekordas patvirtintas, tolimiausia kelionė baidare, tada tą patį video ir pasidalinsiu su jumis YouTube'e. Nu, buvo reikalų iš tiesų iš 1,5 TB atsirinkti medžiagos ir tas pats video gavosi 5 minutės 30 sekundžių. Bet ten net ne tiek traileris, nes, pavyzdžiui, kažkoks traileris filmo būna, nu tai kažkokie įdomesni, įtemptesni etapai, atkarpos, kad taip sudominti žmogų ir tada bum, tada paleidžia. Čia biškai kitaip. Čia man buvo tokia visai idėja, kad į tas 5 minutės sutalpinti po kažkokią mažą akimirką iš visos kelionės. Tai aš keliavau 120 dienų, bet video grynai kėliau nuo pradžios iki Juodosios jūros. Ten, kur plaukiau prieš srovę, jau nedėjau, nes tą tokią kulminaciją palikti pačioje pabaigoje prie jūros. Tai va, aš sudėjau 115 dienų ir iš kiekvienos po mažą akimirką. Tai labai daug kadrų, daug viskas keičiasi, bet visai įdomiai žiūrisi, tai tikiuosi jums patiks. Ir šiandien, ką liko vlogelį susukti, reikia dar aktyvuoti antrą SIM kortelę, nes su viena SIM kortelė tikrai nekeliausiu, per daug rizikos. Nu ir tada viskas, rytoj pasiimam automobilį. Ropauderį toliau derina dėl grąžinimo pinigų, jau kažkas šviečiasi, kad pavyks gal gauti 50%, o gal net šiam 5% tos sumos, kiek aš sumokėjau, tai nu, dar kol kas nieko nereik džiaugtis, bet kažkas po truputį juda geresnė linkme. Na, nes Mindaugas gerai ten užbombardavo laiškais ir panašiai, nu, tai jau net tie pasimetę. Galvoja, tai va, sorry, mes pasiliksim pinigus. Tai su tokiu mąstymu tai ir būtų, tai buvo dabar, kadangi vis spaudžiam, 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 tai gal kažkas ir gausis. Galim pažiūrėti, kokie orai Čilėje. Nu va. Matau, kad visur neblogai. 2,4, o 2,1. Na, jis mažai. 20, tram 3. 27. Porto Montas. Jo, tai iki Porto Monto aš davažiuosiu ir dar davažiuosiu maždaug iki čia. Gal dar nežemiau. Iki šito regiono. Tai čia bus pati apačia. Ten tikiuosi pamatyti ir pingvinų, ir kitų gyvių. Nuo 15 laipsnių. Tenais apačioj. Žodžiu, biškiai teko pagadinti man savo dėkliuką dėl to, kad jisai truputį yra per storas, per kietas ir jeigu aš dedu metaliuką į vidinę pusę, man gerai nelaiko magnetas, slysta. Dabar gerai bus mašinai, kadangi ir toj mašiną atsienu, tu reikia viską susiruošti. Stabiu, užsidengiau. Nu, ką padarysi? Žiūrėkit, debesis, eik tu sa. Iš kur čia jie? Nuo Atlanto pučia. Į Andus. Tiesiai. Iš kur jau čia tie plaukeliai atsirado nuo objektyvo? Nu, po paraliais. Po paraliais. Nu ką, jau valyti objektyvą reikia. Iš išorės nieko nematau. Eina sau. Nu kodėl? Reikės naudoti daugiau aną objektyvą. Nu šiaip aš ir naudosiu daugiau aną objektyvą. Nes šitas yra šviesus objektyvas ir siauresnis. Tai. O tas, kadangi čionais gan šviesu, tai visą dienos laikotarpį iš tiesų galiu filmuoti su F4, o šitą jau dėti į vakarą. Ai, pala, šiaip galiu nuimti objektyvą ir gal papurtyt. Gal. Bededant kažkas įkrito. Tas plaukelis kairėje viršur dingo.
Dabar liko dar tas taškelis. Bandau dar papūst. Nu va, kaip nebūta. Buvo ant objektyvų iš vidaus nuėmus. Ir toks mikro taškelis, pagalvojus, ant kiek jautru viskas. Šitie objektyvai, nu aš kadangi perėjau nuo mailinukės iki ant šitų jau sisteminių fotoaparatų, tai labai jaučiasi tas pats objektyvo jautrumas purvui. Truputį čiučiut lašiukas kažkoksai užteška, iš karto matosi. O pavyzdžiui, su muilinė, kai va keliaudavau, tai ten eik, audros, ten su jau to kamerą laikai, ten pusę šlapė, biškį su nykščiu patrini, toliau viską gerai, net nesimato per vaizdą jau nufilmuota, kad buvo aplytas objektyvas, ta lenzė, stiklas, o šitas tai šitie labai jautrus atrodo. Kiekvieną mikro dalelę matosi, nežinau, kaip bus ateityje, tarp esmė, kai gausi lietaus ir panašiai, kaip laikys. Aišku, šitas vakame gal yra biški bėda su šituo objektyvu, nes nėra weather resistance, tai jisai jau lietui yra jautresnis. Priešingai nei šitas, su kuriuo šiaip planuoju daugiausiai filmuoti 16-80, tai jisai skaitosi Weather Resistance, va, VR ir OIS, tai Optical Image Stabilization ir Weather Resistance. Tai, nu, kiek žiūrėjau žvalgų, tai žmonės pilnai ir per lietų su juo filmuoja, fotografuoja, tai nėra labai didelės jam įtakos, priešingai nei šitam. Tai dienos metu geriau man su juo būti. Va, vakar gavau fainą knygutę, čia man davė sunus šeimininkės. Latin Spanish į anglų, tai čia tokiais sakinukais. Will you take me home? Me companies a casa. Tai va, galėsiu pasivartyti, pasižiūrėti. Fainai, toksai, manau, pravers kokiose nors situacijose. Lipdukai taip pat laukia. Rytojaus. Klijuosim. 670 gramų. Kažkas rašė, reikėjo magnetinius imti, patogiau, pigiau, paprasta uždėti, nebrangus. Nu nežinau, aš tai už lipdukus sumokėjau, kiek aš sumokėjau, 60 eurų. Magnetinį, manau, būtų dviguba kaina, koksai 120 eurų, aš taip įsivaizduoju. Ir svoris, manau, būtų ne 670 gramų, kokia jaučiu 1,5 kilogramo, gal ne dar daugiau. Nes nu čia pramečkai daug ploto. Bet aišku, jeigu žmogus pagalvoja, kad tenais kažkoksai vienas mažas lipdukas, tai aišku, gal ir magnetinis geriau. Bet kai reikia visą mašiną apklijuoti, tai magnetas, dar plus skraidintis tą magnetą, tai nebairis tiek kilogramų, tiek papildomo svorio tiesiog dėl lipdukų. Šitą visą chlamą iš tiesų laikysiu truputį porušiavęs pas savo visą laiką mašinoj. Šitas visą laiką bus jau šalia manęs, miegmaišiukas. Mano palapinė, katės į bagažinę irgi keliaus. Tada reikia vandens užsipirkti, maisto užsipirkti, kanistro bakus du nusipirkti, dujas nusipirkti virtuvėliai, nes neturės kaip gamintis valgyti. Na, o tokių basic dalykų, ko nesiskraidinau. Ko neapsimokėjo skraidintis. Tai va daugiau, tai čia net nelabai ką yra rinktis. Kol neturiu mašinos, tol neturiu kur ką ir dėti. Kadangi turėsiu du įtampos keitiklius, vieną tą didesnį, galingesnį, kitą mažesnį, silpnesnį, tai manau šitą laikysiu kažkur arčiau prie keleivio sėdynės, kažkur arčiau savęs, o tą didesnį tai man rekomendavo, jeigu bus tai prikurkė į bagažinę, nes realiai net tos, kur būna bagažiniai prikurkės, jos būna stipresnės, galingesnės, gal saugiklį kokią ten stipresnį ir geresnį įdėti vien dėl to, kad nu su ta intencija prikurkę bagažinę, jeigu tu daraisi kažkokį pikniką ir atsidarai bagažinę ir ten kažką pasijungi, šaldytuvą ar tai kažkokį griliuką, tai būtent nuo bagažinės tu jungiasi. Tai čia man taip parekomendavo Lemoną daryti. Tai va, jeigu bus bagažinė, tai kiši tą galingesnį, o prieš savęs tą silpnesnį. Bet iš tiesų mano galingiausia aparatai tai yra kompiuteris ir yra drono baterijos. Ir tai nei vienas, nei tas, nei tas neviršis 70 vatų. Kaip ir neturėčiau nei šitų sudeginti savo įtampos keitiklių, nei saugiklių mašinos, nei prikurkių. Turėtų būti gerai. Svarbu, kad veiktų.
Bet turiu taip pat ir saugiklių dėžutę, tai skirtingų, jeigu pasikeisti reikėtų. Nu ir bičiuliai klausinėt manęs, kur tas pirmasis ugnikalnis, kas toliau, kas po karantino, tai va. Kadangi aš pat važiuosiu kiek įmanoma iki pietų Čilės, kas bus, to pasakysiu, 7 keliu trauksiu iki pat šito miestelio O'Liggins. O'Liggins, tai čianais jau yra, prasideda dar sienos su Argentina, tai nelabai toliau kažkur ir paeisiu. Tai bus planas čianais tiesiog paeksplorinti, patirinėti. Čia iš tiesų pičiausia vietovė, kurią aš pasieksiu šitoj kelionėj. Tai, nu, tiek bus Čilės neištyrinėta, bet čia tikrai irgi vaizdai bus tikrai geruliai, aš įsivaizduoju. Ir tada po truputį kilsiu aukštyn, dar šį bytą aplankysiu, gal pabandysiu prie vieno kito ledyno prieiti. Nu, kuo daugiau paeksplorinti. Ir pirmasis mano ugnikalnis toksai gan dar lengvas. Čaiten ugnikalnis nėra aukštas, bet pagal paskutinius duomenis jisai yra 2011 metais įsiveržęs. Žinoma, nėra aukštas, kaip ir sakiau, truputį virš kilometro, tai toksai, sakyčiau, geras apšilimas. Čia kaip atrodys nuo apačios, pasistačius automobilį čianais, tai truputį susirankiau tokios informacijos, kad tiesiog būtų patogu pradedant keliauti. Tai tas ugnikalnis toksai įdomus jo krateris, kad jisai pakritęs ir tuo pačiu iškilęs. Toks guziukas. Tai čia ir aukščiausiai yra jo altitudė, daug kas kopė jį. Bet, nu, buvo, kaip ir sakiau, 11 metais įsiveržęs. Tai nors ir atrodo toksai jau primiręs ugnikalniukas, bet va, prieš 10 metų parodė dar savo nasrus. Tai toks va bus mano pirmasis haikas į savo pirmąjį ugnikalniuką. Nu, bet aplinka tikrai įspūdingai atrodys. Tai čia drono kadreliai užtaikius gerą orą, tai bus bombikė. Toks bus mano pirmasis žingsnis, pirmieji žingsniai ugnikalnio ir į jį gal nesmeiksiu Lietuvos trispalvės, nes labai turistinis ir daug žmonių čia užeina, tai gal tada smeiksiu į kitą. O sekantis ugnikalnis taip pat yra šalia jo, tai Kalbuko. Čia biškį jau rimtesnis ugnikalniukas, pasižiūrėjau kaip kiti žmonės kopė. Yra truputį ir street view, ta prasme. Tai čia jau kur kas rimtesnis daiktas. Jie čia biškį pasirinko ne tą trajektoriją kopt, kiek matau. Du bičiukai sėdė, bet aš manau pasižiūrėjau, kad geriau yra kopti per kitą ugnikalnio pusę. Per šitą. Net matosi čia nais kokia yra stati briauna. Tai čia nu gan pavojinga. Čia kur kas viskas nuožulniau. Tai irgi va šaika kopė. Jau čia iškart matosi kur kas gražesnis užkilimas. Viskas paprastai. Batukai su katėm. Maikutė. Patrusam. Bet vaizdeliai bombiniai. Taigi va pasižymėjau vietą, kur galiu jau atvykti su automobiliu. Kur galiu palikti automobilį ir tada visas kelias eina. Šiaip prašoma, kad galima per vieną dieną padaryti. Žiūrėsiu, šiaip turiu laiko, galėsiu kažkur pernakvoti, antrą dieną pratest kopimą. Tikrai nesitikiu, kad pavyks visus 13 kopti iš pirmo karto, tikrai nenustepčiu, jeigu kažkur, sakysiu, tikrai ne tą kelią pasirinkau, matau, kad čia stringu, reikia grįžti prie automobilio į savo bazę, kažkokių maisto atsargų pasirink daugiau, ar vandens daugiau, ar tiesiog reikia apvažiuoti ugnikalnį ir kitą vietovę, nuo kitur pradėti. Tai manau, tokių dalykų tikrai bus, tas natūralu, nes aš kaip tik skiriu būtent tokiam dalykui laiko. Man nėra to rašinimo, kad būtent čianais tiksliai per čianais pavyks užkopti. Ir man kaip tik smagiau yra patyrinėti, pasižiūrėti, okei, čia taip. O ne vadovautis visais gidais, kaip visi yra prakopę. Žinoma, gerai pasižiūrėti, kur tos bazinės stovyklavietės, bet manau tikrai 100% realu nepavyks visus tiesiog iš vieno ipo pum suvaikščioti ir grįžti. Manau bus ir kliurkų ir kitų dalykų, bet tai tokia yra šitos kelionės idėja.
ištyrinėtos ugnikalnius į juos įkopti. O per kiek kartų nepasakiau, bet įkopsiu, stengsiuosi įkopti. Tai čionais pietuose Čilėje esu nusimatęs daug tų ugnikalnių, bet manau kokius pirmus 4-5 sukopsiu ir tada bandyčiau, manau, šauti į šiaurę. Keletą tūkstančių kilometrų į šiaurę Čilės, aplenkiant dalį ugnikalnių suplanuotų ir tada bandyti kilti 5-6 į kilometrus. Į Ojos del Salado, dar ten kitas yra aukštas ugnikalnis, nes biški bijau dėl Ojos del Salado. Jis yra aukščiausias planetos ugnikalnis. Ten temperatūra yra svarbu, reikia labai gerai padaryti namų darbus, viską išsitirinėti. Ant to ugnikalnio negalima prikolinti, čia negrįši, nes vien kopimas apie savaitę laiko. Tai reikia viską struktūrizuoti, susidėlioti, maisto atsargas, kitus dalykus, stovyklavietės, bazės, kas yra ant to ugnikalnio, ko nėra. Ir tada gaudyti klimatą, gaudyti gerą orą ir šauti į aukščiausią planetos ugnikalnį. Tai šitą norėčiau pradėti daryti po kokių įveikus 4-5 ugnikalnių pietuose, tada iš šiaurę ir tada jau planuotis tą rimčiausią ugnikalnį. Nes kuo vėliau aš temsiu gumą, tuo čia mes jau artėjo ruduo, žiema, tai paskui prasidės sniegas, temperatūra dar žemiau kris, ten ir taip viršų būna naktį apie minus 20 šiuo metu. Tai tam ir rinkiausi visą čianais aprangą, tam ir skraidinau šiltų rūbų. Tai va, iš tiesų, va, tie keli tokie rimti ugnikalniukai mane ir labiausiai neramina, na, bet neturi viskas būt paprasta. Tai kol kas tiek planų apie ugnikalnius, daug neįsiplėsiu, nes pats daug irgi kol kas nebrendu į analizes. Prasidės kelionė, pats matysiu, kaip kas sekas, kaip kas nesiseka ir jeigu jie viską pasidėliosiu kaip patogu. Tai dar kartą ačiū už jūsų palaikymą, jisai tikrai gaunu daug žinučių, žiauriai smagu, kad taip jūs įtraukiu visą šitą reikalą, smagu girdėti. Ačiū mano Patreonam, jūs irgi po truputį vis daugėja, tikrai dėkui. Na ir ką, rytoj atsiemu automobilį ir prasidės kažkokie jau įdomesni reikalai. Iki rytojus, bičiuliai. Čiau.